Taigi sveiki atvykę į išminties minutėlę. Šiandien išmintėlė, kaip matote, neįprastoj vietoj. Ir išmintėlę paimsim šiandienos labai tokia rimta tema. Pakalbėsim apie pasaulį. Koks yra šių dienų pasaulis? Ir iš tikro šiais laikais yra labai daug pasipiktinusių žmonių. Daug žmonių protestuoja, daug žmonių yra... turintis kitokias nuomonės, kovoja su kitom nuomonėm. Yra politika, yra kultūriniai aspektai, yra kultūra keičianti, besikeičianti. Ir atsiranda taip, kad žmonės kelia klausimus, ar taip turi būti, ar taip yra gerai. Tad pabandysime apie tai ir pakalbėti. Tad pradėkime šios dienos, šios savaitės išminties minutėlę. Pradedam. Šiek tiek pakeičiau lokaciją, gal dabar geriau matysiu, labiau apšvietimo. Tai va, tai prieš pradedant išminties minutėlę norėčiau priminti, kad vyksta konkursas šiame kanale ir rugsėjo pradžioj ir per rugsėjo pirmąją filmuosiu laidą, vaizdo įrašą, kurio metu ištrauksim 3 laimėtojus, kurie laimės 3 prizus. Vienas prizas yra biletai į kino teatrą. Dviem žmonėm. Antras prizas yra slaptas prizas, mystery box. Na ir trečias prizas, pagrindinis prizas, tai yra šventas raštas Biblija. Brangiausia dovana ir pati turinti daugiausiai išminties, sakyčiau, tokia dovana. Tad 3 laimėtojai laimės šitos prizus, atsitiktiniu būdu bus ištraukiami. Visos taisyklės, kaip laimėti tos prizus, yra specialiam vaizdo įraše, kurio nuorodą įdėsiu apačioj ir čia viršui galėsit pasižiūrėti. Ir kas norit laimėti prizų, tas galit dalyvauti. Na, dar vieną dalyką pasakysiu, kad artėja klausimų atsakymų laida, tad jau galit rašyti klausimus. Šiuo metu esu Graikijoje. Kai grįšiu iš Graikijos, kitą savaitę padarysime klausimų atsakymų laidą. Tad iki tol rašykit klausimus, pageidavimus, savo mintis per visus kanalus. Tai yra čia YouTube'ai komentaruose po bet kurio video, Facebook'e, Instagram'e, TikTok'e, X'e ir kur jums tik tai patogiau. Na, o dabar eikime į šios dienos išminties minutėlę. Ir pakalbėsime labai rimtą temą apie pasaulį, kur mes, žmonės, norėtumėm, kad šis pasaulis dabar būtų ne toks, koks jisai yra, kad jisai būtų rojus, kad kiekvienas būtų patenkintas, kad kiekvienas būtų laimingas, kad kiekvienas džiaugtųsi ir taip toliau. Ir matome, kas vyksta šiais laikais ir visokie tai žmonių susiskaldimai, žmonių visokie neigiami komentarai, žmonės vieni kitus įžeidinėja, galbūt kiti moka gražiau išreikšti savo mintis, savo nuostatas ir taip toliau. Nesvarbu, bet esmė, kad pasaulis yra susiskaldęs ir vieni eina į vieną pusę, kiti eina į kitą ir tos pusės sako, aš teisus, kitas sako, ne, aš teisus. Ir žmonėm nepatinka, žmonės jaučiasi blogai, pasižiūri žiniasklaidą, kažkokį tai viešą didelį renginį, vat, pavyzdžiui, dabar olimpiada buvo, tas atidarymas, ką vėl matome? Vėl matome pasipiktinusių žmonės,
vėl matome, žmonės klausia ir sako, tai kaip čia gyventi tokiam pasaulyje, kuris sako. Vat ir kai diskutuoju su žmonėm, atsiranda va, toks, iš pokalbių išplaukia toks dalykas, kad technologijos šiais laikais sparčiai tobulėja, o dvasiniai dalykai, filosofiniai, žiūrint per filosofijos prizmę, per, kaip čia dar pavadinti, psichologiniai aspektai, sako, žiūrėk, kiek žmonių serga depresijom, kiek žmonių turi visokių psichologinių problemų, nerimas, baimės visokios ir taip toliau. Kiek daug agresyvių žmonių. Technologijos tobulėja, sako, wow, kokios tobulos technologijos darosi. Bet klausimas, kodėl mes nekalbam apie tai, kaip čia yra su žmogum. Ar mes kreipiam dėmesį į žmogaus vystymą. Ir atsimenu viename iš vaizdo įrašų, išmintinguose pokalbiuose kalbinau Mišą Jakobą. Ir su kuriuo kalbėjom apie mokyklas. Ir buvo tokia mintis, iki šiol atsimenu tą mintį, kad būtent kalbėjom apie mokyklų skirtumus ir kalbėjom apie Izraelio mokyklą ir Lietuvos mokyklą. Ir ką mes ten, vat ta mintis man įstrigo, kad sakė, Izraelio mokyklose vaikai iki paauglystės mokomi būti žmonėmis, pagrindinius žmogiškuosius tos faktorius. Kaip priimti žmogų, kaip draugauti, kaip atleisti, kaip suprasti vienas kitą, kaip konfliktus spręsti. Vienu žodžiu, visas dėmesys kreipiamas į žmogaus asmenybės ugdymą. O va čia Lietuvoj, jeigu mes pasižiūrėsim, vis dalykiniai dalykai. Ir kada žmogus labiausiai įgauna tuos aspektus, tarkim, jeigu paimsim Freudą, jisai sakė, kad super ego vystosi aplinkoj, kurioje augame. Tai yra šeima, mokykla ir taip toliau. Tai jeigu aplinka kalba apie sausus dalykus, vien tik tai, nevystomas charakteris žmogaus, tai ir gaunama tokia, nu, tuščia bala. Labai svarbu atkreipti dėmesį į charakterio vystymą, kad žmogus būtų žmogiškas. Nes iš prigimtyje žmogus turi daug visko. Prigimtyje mes turim tokių dalykų, kurias atsinešam iš prigimties, ir čia Freudas jau seniausiai sakė. Bet visa kita mes gaunam iš aplinkos. Todėl labai svarbu aplinka. Kokio lygio mokytojas kokį pavyzdį rodo. Kokio lygio kaimynas kokį pavyzdį rodo. Kokio lygio televizija, kuri rodo kažką. Kažką transliuoja, kažkokias laidas, filmai ir taip toliau. Per kuriuos mokosi vaikai, paaugliai, koks yra pasaulis. Štai ką reikia kreipti dėmesį. Reikia kreipti dėmesį, kaip mes kūrėme tą pasaulį. Man užduoda klausimą, sako, tu žiūrėjai šių metų olimpiadą. Sakau, ne. Sako, kodėl? Sakau, o ką aš ten pamatyčiau? Aš reikia žiūrėti ten, kur žmogų praturtina, kur mes galim kažką gauti naudingo, pasimokyti, supratimą kažkokį ar panašiai. O ką aš gaučiau ten? Apskritai, sportas, ne man, sporto dalyko aš nežiūrėjau. Vaikas žiūrėdavau, dabar, kai atėjo visai kitas supratimas, aš supratau, nu ir ką aš ten gaučiau. Tik laiko praradimą, laiko gerą praleidimą galėčiau pasijuokti, nežinau, kažkaip fainai laiką prie televizoriaus praleisti. Bet aš galiu kitaip tą laiką praleisti, aš galiu tą laiką praleisti su draugais, nuvažiuoti pasimaudyti į ežerą, galėčiau su vaikais kažką daryti, galėčiau paskaityti knygą, galėčiau su jumis pakalbėti štai taip. Ir kažkaip tą laiką panaudot naudingiau, kad plėstųsi mano supratimas apie tai, koks yra pasaulis. Nes tai, ką tau duoda televizija ar kažkas, tai tau jau pateikia ant lėkštutės ir sako, važiuok, aš tau duodu tokį patiekalą. Ir kai kurie žmonės va, tą patiekalą gaudami galvoja, va toks patiekalas tik ir yra.
Bet ne. Yra daug patiekalų, yra daug skonių, yra daug, kaip šitie vadinasi, prieskonių, kurie galbūt skanus ir kurie neskanus. Tai ką man žiūrėti, valgyti, kaip čia be pavadinsi, tos neskanius dalykus. Yra tiek daug gerų dalykų šiame pasaulyje, tik tai reikia nusimti akinius, nu, gal užsidėti kitus akinius, nežinau, kokia čia metafora panaudot, bet pasižiūrėkit aplinkui, kiek yra nuostabių žmonių, kiek yra nuostabių draugų. Tik kartais mes matom, aha, šitas kažkoks keistas, bet pabendravus su to žmogum, tu supranti, kad jis labai geras žmogus. Tik tai reikia jam suteikti šansą ir su juo pakalbėti. Tik tai reikia suteikti šansą ir jam skirti laiko ir tu pamatysi, vau, kodėl aš anksčiau su juo nepraleidęs laiką, aš jį mačiau visai kitai. Todėl būnant šiame pasaulyje, kuris yra netoks, kokio mes norėtume, mes norim rojaus, kad viskas būtų gražu, gera ir taip toliau. Bet mes prie to turime prisidėti. Prie to mes turime patys kurti tą pasaulį. Mes turime pradėti nuo čia ir dabar. Kaimynai, bičiuliai, draugai, mokykla, šeima, kas be ko. O visa kita, mes turim atsirinkti, kas yra naudinga, kas yra nenaudinga. O kad atsirinktume, turim turėti išminties. Turime į viską žiūrėti per išminties prizmę. Mes turim pastudijuoti, ar tai yra naudinga, ar tai yra žalinga, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai. Žinoma, visa tai gali būti subjektyvu. Mes galim subjektyviai visą tai matyti, bet tame ir čia esam šitam pasaulyje, kad mes mokomės, bandom suprasti ir visą gyvenimą, ieškom kažko. Mes esam kaip maži mokslininkai, kurie bandome suprasti, kas aš esu, kas jis yra, kas čia per pasaulis ir taip toliau. O bet to žmonės, jau ne vieną kartą sakiau, žmonės gali keistis. Negalim jiems uždėti etiketės, kad jis yra toks ar toks ir viskas. Ne, mes turim turėti tikėjimą, kad jis gali tobulėti. Ir aš, kaip ir sakau, savo nuomonės kažkokios specifiškai apie tą arba, na, ten, pavyzdžiui, apie Euroviziją, nieko nesakau šiame kanale, nes nėra išmintėlės tikslas brūkti kažkokią nuomonę. Išmintėlės tikslas yra tas, kad žmonės patys bandytų, paskatint patys žmonės, kelti klausimus, ieškoti atsakymų. Nes atsimenat, aš jums kažkada minėjau, teko bendrauti su viena profesorė, kuri dirbo Oksfordo universitete. Ir jinai ten, bendraudama su Oksfordo universiteto profesoriais, diskutavo apie universiteto tikslą. Koks universiteto tikslas? Ir jai atsakė, kad universiteto tikslas yra išmokyti studentus mąstyti, išmokyti studentus kelti klausimus. Ta, ką aš matau, šiais laikais tai žmonės išmoksta tikėti vadovėliais. Bet jie nebando kelti klausimus, žinai, o tam vadovėlėje teisingai viskas parašyta. Vat esmė universitetų kelti klausimus, kaip čia yra iš tikrųjų, kodėl yra taip, kodėl juk mokslas juda į priekį tik per tuos klausimus, kai kažkas bando klausti, ar taip yra iš tikrųjų. Ar taip yra gerai, ar tas yra tas, ar taip pat turi būti, ar panašiai. Žinot, ką dar pastebėjau, kad šiais laikais, nežinau, aš mokykloj bent jau atrodo, kuo toliau, to mažiau matau filosofinių dalykų, tokių, kurie mokytų žmogų kelti klausimus. Dažnai matome matematinius dalykus, kur yra tikslusis mokslas, kur yra, žinai, yra taip ir taip ir viskas. Yra formulė kažkokia, vat pagal tą formulę mes ir turim gyventi. Filosofai
taip nemasto, filosofai masto, o gal yra dar kitokia formulė, o gal šitą formulę parodo tik vieną dalelę kažko, o mums reikia išsiaiškinti dar daug daugiau. Tai va, tai judėkime į priekį ieškodami, nesustokime ieškoti, bandykime kelti klausimus ir diskutuoti. Geriausias būdas tai yra diskusija. Kai ir susikerta nuomonės, yra geriausia yra diskutuoti, kalbėti. Tik problema, kad kai žmonės susiduria su priešinga nuomonė, dažnai kitos nuomonės net nenori girdėti, nes sako, aš teisus, jis neteisus, viskas. Tai va, tai gyvenam tokiam pasaulį, kuris dėja, bet nėra rojus. Ir mes, kas yra mūsų stiprybė? Mūsų stiprybė šiame pasaulyje yra meilė. Ne ta meilė, kurią rodo televizija, ne ta meilė, kurią dainuoja dainos. Vienoj dainoj dainuoja, aš tave myliu visą gyvenimą, forever and ever, kitoj dainoj dainuoja, go away, dinkišė. Tai, suprantat, meilė yra daug gilesnis aspektas. Apie meilę taip pat mes esame kalbėję. Net visas grojaraštis sudarytas apie meilę, galbūt kažkada sugrįšim. Vienoj iš laidų, kur kalbinom Vilniuje praeivius, vienas anglas pasakė, kad kas duoda stiprybės jam šiame pasaulyje, tai sako, žiūrėk, sako, jeigu nebūtų meilės, tai pasaulio jau nebūtų, jis būtų sugriuvęs. Reiškia, yra žmonių, kurie skleidžia gėrį, kurie skleidžia meilę, padeda vieni kitiems, rūpinasi vieni kitais. Ir tai yra gera naujiena. To nepamirškite. Kad ir ką rodytų per televiziją, per radijas, koks pasaulis baisus, bet iš tikro pasaulis turi ir kitą pusę. Tai gerąją pusę, kurios dažnai per televizorių mes tikrai nematome. Ir turbūt nežinau, ar pamatysim. Norėtųsi pamatyti. Tai va, tai tokie dalykai. Jau, manau, išsakiau viską, ką norėjau šioje išmintėlėje. Tad noriu visiems padėkoti. Noriu padėkoti Contribee komandai. Tai Ingai, Gintarei, Kristinai ir Ryčiui, kas norit prisijunkit prie Contribee, kas manot, kad tokios laidos yra naudingos, pamąstymai tokie kiekvienam žmogui. Čia būna ne vien tik išmintėlės, bet ir vlogai kartais ir dar visokių laidų, nauja laida ir panašiai. Tad kviečiu prisijungti prie Contribee narių. Taip pat noriu padėkoti visiems, kurie spaudžiat patiktukus, kurie padalinate su savo draugais, bičiuliais, kam įdomi psichologija, filosofija, pamąstymai apie gyvenimą ir panašiai. Na ir kad esate šio kanalo dalimi, kad prenumeruojat. Tai šiandien tiek. Primenu, kad vyksta konkursas, visa informacija apačioj, kaip dalyvauti konkurse. Visai nemokamai, kas tik nori, gali dalyvauti. Irgi pasidalinkit, gal kas laimėsit. Tai va, tai šiandien tiek. Ir nepamirškit rašyti komentaruose savo klausimų, laidai, klausimai, atsakymai. Na, o dabar atsisveikinam. Iki kito karto. Ate.